podcast. Sveiki visi, apalus kamuolys žiūrovai, ir šiandien mes po visai neilgos pertraukos vėl grįžtum su podcastu. Tiesa, po visai ilgos pertraukos grįžtum su podcastu apie Eurolygą. Ir šiandien su manimi yra mano geras bičiulis Ovidijus. Sveikas, Ovidijau. Sveikas, tėtai, sveikas. Tai šiandien aptarsime visus Eurolygos reikalus po 9 turų, visas 18 komandų, kaip jums sekasi. Ir nieko nelaukiant, pradėkime nuo 18 vietos, kad ir kaip mums būtų liūdna tai pasakyti. Kauno Žalgiris šiuo metu yra 18 vietoj su 0 pergalių ir 9 pralaimėjimas. Kauno Žalgiris yra vienintelė komanda Eurolygoje dar neiškovojus pergalės. To video, ką apie Žalgirio startą? Tai aš jau net nežinau, žinokit jau ką pasakyti. Jau labai jau daug tas yra apkalbėtas Žalgiris. Na, penktadienį įvyko, tai yra vakar Žalgirio. Na, mūsų žiūrovams šį tinklalaidą turbūt išėjęs sekmadienį arba pirmadienį, tai tik, kad mes su savo žiūrovams suteiktume, kad mes atsirašinėjame šiuo metu šeštadienį, tai jo, mes nesakom, kad vakar. Tai jo, vakar, jo, tai penktadienis, tai yra lapkričio 12 diena, tai Žalgiris susikovė su Madrido Real ir šiaip neblogas buvo varžybos, aišku, žalgiriečiai grybavo gynyboje, polime visai neblogai atrodė žalgiriečiai, čia buvo jo Žalgirio geriausios varžybos pagal puolimą, pelnyti 82 taškai, nes prieš tai buvo žalgiriečių geriausios varžybos, tai yra pirmam raunde buvo prieš Asvelį 76 taškai liktai buvo pelnyti, tikrai gerai neatsimenu. Bet šiaip puolime gal net Žalgirį traukė kai kurie fuksiški metimai, nes buvo ir tai Websterio metimas nuo lentos, tikrai ten buvo fuksas ir Artūro Milaknio metimas, ten 8 metrų. Tai, o šiaip tai, na, neblogai. Marekas Blaževičius kaip pirmas centras užraidė neblogai. Tai tiek. Tai taip, po video tai dabar toks mini kvizas, kuris vienintelis Žalgirio žaidėjas visos Eurolygos rungtynės, kuriuose jis žaidė, pradėjo starto penkitą. Vienas žaidėjas toks yra Žalgiris. Pabandyk atspėti. Ar tai yra tavo numylėtinis? Tyleris Kavano? Ne, Kavano ne. Ne, ne, tada kiek čia duodė man šansų? Kavano iš viso sužaidė 8 mačius ir iš 8 mačių 4 žaidė starto penkitą. O, ok. Tada kiek man duodė dar šansų? Dar vieną klaidą gali padaryti. Dar vieną, ne. Nu, tai reik pagalvoti. Nu, davai, taip, žinai, greičiau, kad ai, Edgaras Ulanovas gal. Ne, Edgaras Ulanovas, ne gata žmogus. Edgaras Ulanovas iš viso sužaidė 9 mačius, jau tų 9 mačių 7-ose. 7 mačius padėsta. Lukas tikrai ne. Ne, Lukas, nu, čia jau Janis irgi ne. Lukas iš 9 su žaistų mačių tik vieną mačią pradė startų 5. Tai buvo vakar prieš Realą. Kaip tik. Janis tikrai nes gavo traumą, Marekas ne. Nu, vat Janis yra tas žmogus. Janis iš viso sužaidė 7 mačius ir visose tose 7 mačiuose žaidė startą. Tai Janis Jelnikas. Okay. Tai šitokia galvo smagesnė gaida, manau, pereikim prie kitos komandos, nebent to video dar kažką apie Žalgirį turi pridėti. Nes apie Žalgirį, aš galvoju, kad mes apie Žalgirį galiai kiekvienam podcast'ą skiriam vos ne pusę podcast'ą, kalbant apie šią komandą, tai kažkaip nežinau. Viskas aš nežinau, ar minėjau, kad manau reikia atsisveikint ar su jo, su šitu Geoffrey Lavernu ir bandyt Mareką antru centru, nes reik žaist Mareko antru centru, nes tikrai matėm, Marekas tikrai gali sužaist labai geras varžybas ir tikrai gali iššaut. O sudėti reik išsaugot kitam sezonui Džošą Nybą, bet aš nežinau, ar Žalgiriui pavyks. Nemanau, kad Žalgiriui kišenė žudės būtų Džošas Nybų. Nebent mes matysim kažkokį labai didelį formas nukritimą, nes Džošas Nybų. Bet galima, ten yra Džošo Nybo sutartį 1+1. Jo, šiuo metu Džošo Nybų sutartį 1+1, bet jei neklysiu, tai yra žaidėjo opcija. Tai Džošas Nybų gali labai laisvai pasirinkti. Bet Džošui labai patinka Žalgirį.
Patinka, bet žinai, jeigu Žalgiris tau pasiūlys, tarkim, 500 tūkstančių, o Efesas pasiūlys milijoną, nu, tai automatiškai tu imsi Efeso pasiūlymą. Nu, Eurolygui labai yra vertinami tokie centrai, kurie gali svičiol gynyboje puikiai atrodyti ir dar kartu gali suginti tokius žaidėjus kaip Paltiks Tavarešas. Labai yra vertinami tokie žaidėjai. Ir dar kartu gali polime, va, kaip Džošas. Taip, ir dar polime labai gerai gali lygus gaudyti apie kendrolus žaisti. Ja. Tai man jau tiek, tai keliaujame jo. Ja. Ja. Atėnų Panathinaikos. Dvi pergalės, 7 pralaimėjimai, kaip tik kitą savaitę Kauno Žalgiris žais 10 turės su Atėnų Panathinaikos, sakyčiau, labai įvykiamas varžovas, bet manau, kad apie šios rungtynės gal neišsiplėsim labai dar. Tai ką video apie Panathinaikos startas? Startą. Na ką, Panathinaikos startas, 2 pergalės, 7 pralaimėjimai, aišku, man tai tas vienas įspūdingas buvo pergalė įspūdinga prieš Fenerbahčę, ten pabaigoje suklupo Fenerbahčė. O daugiau aš nežinau, kaip ir... Na, nežinau, ar buvo daug tikėtasi, nebuvo daug tikėtasi iš Panathinaikos, kad ten užims gerą vietą. Visi turbūt minėjome, kad Panathinaikos užims kokią 15-16 vietą, nes tokia sudėtėlė, aišku, nėra jinai labai bloga, bet nėra ir labai gera. Aišku, sezono, jeigu jie nusipirktas Yogi Ferrell, kol kas nedemonstruoja gero krepšinio. Vos Eurolyga renka po 2 taškus, tai kol kas nelabai, bet jis ir gauna labai mažai žais, nes jo buvo daugiausiai žaidė prieš Stambulą Anadolu Efes, tai yra 11 minučių. Nemeluosiu, kaip pasirašė šio žaidėjų, Panathinaikos visiškai nesupratau šio pasiūlymo, šio pasirašymo. Jo, kam tada pirk žaidėją, kam jau reikia. Nu. Kam pirk žaidėją, kuri žaidžia 10 minučių ir dar jis neblogai šiaip NBA žaisdavo, jis Kingsuose va neblogai žaisdavo, Clippersuose. Bet kas yra su tais NBA žaidėjais, nu, mes kiek matom atvejį. Nu, Emanuelis Moody, aišku, būtų parodęs laikas, bet Moody's NBA vieną sezoną po 15 taškų metę, o atvykęs į Žalgirį matom, kad netgi buvo atleistas. Tai, nu, čia sakau, tokia situacija yra labai su NBA žaidėjais klaidingos. Mes turėjom, pavyzdžiui, su Anthony Bennettu situaciją, kai pirmas NBA naujoko biržų šaukimas atvyko į Fenerbahčę. Buvo ten, jei neklystų, gal net brangiausias Fenerbahčės žaidėjas ir sezone rinko po 2 taškus vidutiniškai. Tai čia tokių... Jo, dabar kuris ten, Stambulo, kur ten... Hapuelį žaidžiam, ar Hapuelį? Jau sumeluot, bet Hapuelį, taip, Hapuelį turbūt. Ir tai, nieko nerinka. Judam prie kitos komandos galo video, kaip manai. Ja. Ja. Baskonija. Kol kas labai nuvilinti startas, kad šios komandos antras prašiausias plius minus rodiklis Eurolygoje, minus 108, prastesnio rodiklį turi tik Kauno Žalgiris, minus 116, 3 pergalės, 6 pralaimėjimai. Manau, kad 3 pergalės Baskonija, netgi sakyčiau, su tokiu žaidimu labai geras rezultatas, nes komanda atrodo tragiškai. O video ką pradėsiu? Taip, čia yra Irmantos Rūlė, mėgstamiausia komanda. Dar kol kas jai nesiseka, tikrai nesiseka. Bet, aišku, lietuviai gauna daug žaisti, iškritus Petersui, Aleksui Petersui, Sedekerskis gauna labai daug žaidimo laiko, jis vidutiniškai žaidžia beveik po 22 rungtynes, o į 22 minutės nerungtynės, prašau. Ir, na, statistika nėra jo labai gera, aišku, žinome, kad jis yra gynybinis žaidėjas, ne polime, bet vis tiek polime jis gali tikrai pasiūlyti vieną kokį kitą tritaškį. Na, neblogai žaidžia šį sezoną Tadas, keliaujame prie kito lietuvio, tai yra Rokas Giedraitis. Rokas Giedraitis, kaip ir buvo tikėtasi, bus vienas iš Baskonijos lyderių, lenka vidutiniškai po 13 taškų. Nu, ir man rodos... Aš sakysiu, ne vienas iš lyderio, kol kas yra... Jo. Nes jis ir daugiausiai gauna žaisti vidutiniškai, net po 32 minutės žaidžia Rokas Giedraitis. Aišku, kol kas meta 3 taškus prastai, 30% metą, bet baudas neblogai metą. Na, Rokas tikrai, manau, gal. O po šito sezono Rokas dar turi kontraktą su Baskonija? Žinok, turi kontraktą. Dar liktis vieniems metams su Rokas. Gaila, nes po šito sezono, manau, Rokas Giedraitis galėtų laisvai į Real Madridą keliauti.
O video, kaip manai, yra jau pats laikas atsisveikinti su Duško? Kėdė virpa, Duško Ivanovičius, tikrai kėdė virpa ir labai mano virpa. Manimu, kad jau galbūt Duško bus... pabiškį krenta ant kėdės, jau taip laikos už piršto galiukų, jau atrodo, jau tuo išlys, bet dar vis antras, bus laikos. Antras, plauk, čia antras bus po Šilerio atleistas treneris, greičiausiai. Aš galvoju, kad Duško, jeigu kitą ateinančio dvigubą Eurolygos savaitę turės nesėkmingą, manau, kad jo kėdė kris. Aš dabar toj patikrinsiu prieš ką Baskonį. Taip, dabar žais, va šiandien žais šeštadienį, dabar mes sumame šį podcastą, tai jie šiandien susitiks 22 valandą su Las Palmo Gran Canaria. Tai, o šiaip dvigubą savaitę bus Eurolygai susitiks su Belgrado Cervena Zvezda ir Maskvos CSKA. Tai būtinai reikia imti pergalę prieš Zvezdą. Nu, Štai taip pavydėjau. Dabar ką tik patikrinau. Pasibaigė jau tos rungtynės su Gran Canaria ir Gran Canaria nugalėjo Vitorijos Baskonį. Opa! Manau, kad Duško bus atleistas galėtų dabar savaitės jau. Šią savaitę reik būtinai nugalėti Zvezdą ir jeigu prieš CSKA pralaimė, tai nieko blogo, bet jeigu jau prieš Zvezdą ir prieš CSKA pralaimė, jau tada jau būtinai tu turi atleistas, nes tiek jau progų jam duot. Net Šileriui Motiejūnas nedavė tiek progų kaip Duško Ivanovičiui. Taip. O Duško Ivanovičiui čia jau, nu, jau per daug progų yra, jau šansų jau labai daug suteikti. Taip, Baskonija šiuo metu lygoje visiškai patrankų mesta. Ketvirtadienį prieš Barceloną po 3 kelnių ant 40 taškų pralaimėjom Baskoniją. 81-41. Taip, beviltiškas vaizdas Baskonijos. Ir... Ja, tai Dusko... manau keliaujam. Na jo, jau manau, to Baskonija tikrai išsiplėtėm pakankamai, judam prie Vokietijos komandos Albos. Tai Alba turi 3 pergalės iš 6 pralaimėjimus. O video ką apie Albos startą? Pradėsiu. Jo, Alba kol kas neblogai žaidžia, geriau negu Baskonė, nors aišku, žiūrint į pergalės, tai lygiai žaidžia ir Baskonė ir Alba, bet pagal žaidimą, tai manau, titai man pridursi, kad Alba geriau žaidžia. Baskonė šiuo metu yra prašiausiai atrodant Eurolygos komandą. Kauno dabar... Žalgiris? No. Ne, aš galvoju, jeigu dabar susitiktų Baskonė su Žalgiriu, šiuo metu Žalgiris laimėtų tas rungtynes, mano spėjimas. Baskonė man, aš žiūrėjau prieš tos Barcelona rungtynės, aš ten toj komandai beviltišką vaizdą matau. Žaidėjai nežino, ką daro, komanda atrodo, gal net protestuoja prieš Duško, galbūt netiki treneriu, gal netai pasakyčiau. Nes, nu, galbūt gal net algų negauna, o kas, mesgi nieko nežino. Variantas, žinok, variantas, tikrai, nu, vat, bet, nu, sunku pasakyti iš tikrųjų. Bet pasakyti. Greičiausiai gal dėl trenerio, nes tokie, o gal ir dėl algų, žinai, mes nežinome, kas ten vyksta Baskonė. Nu, Duško šiaip yra labai griežtas treneris. Tikrai ne visiems yra, ne visiems žaidėjams yra treneris. Ir Tadas Idekerskis buvo minėjęs Baskė News, duo interviu dar prie tam sezone, kad Duško yra išskirtinis labai treneris, kur tikrai ne visiems žaidėjams yra. Vieni žaidėjai jo prie jo labai gerai prisitaiko, kiti žaidėjai visiškai prie jo neprisitaiko, kur jie nekenčia jo. Tai čia toks, sakyčiau, labai... Tas variantas yra Veidas Boltvinas. Taip, tas variantas, kur nekenčia jo Veidas Boltvinas, veikiu kalbų. Tai va, o žiūrint į Albą, tai kol kas mane labiausiai stebina žaidėjas Oskaras De Silva. Prieš sezoną jis buvo nauneimas ir jis siūlėsi Albai. Alba atsisakė jo paslaugų, bet po to prieš sezoną išskritus Benui Lamersui. Reikėjo kažko ieškoti Albai ir pasirinko Oskarą De Silva. Oskaras De Silva yra lyderis Albos, renka po 15 taškų, žaidžia 26 minutės. Puikus sezonas. Manau, po šitą sezoną jis gali net ir kilti. Nemanau, kad Alba labai stengsis žaidėjai išlaikyti. Galvoju, kad nebūt čia bus vasaros prioritetas išlaikyti Oskarą De Silva. Atrodo kaip Sigma, antrasis Sigma šį žaidėją Alba. Gali būti, gali būti. Atrodo, kad kai Sigma pabaigs karjerą arba paliks Alba, manau, kad šį žaidėjas galbūt perims tą Sigmos rolę. Tai nežinau, apie Alba galbūt kaip ir viskas Bayernas, kita komanda, irgi tiek pat pergalių, kiek Alba, 3 pergalės iš 6 pralaimėjimų, bet apie Bayerną, ką aš galėčiau pasakyti, kad man Bayerno žaidimas patinka. Žiūrėjau maždaug gal pusę Bayerno rungtynių vėl kas šį sezoną ir tikrai man palieka gerą įspūdį.
buvo porą rungtynių, kur tikrai Bayernas galėjo laimėti, pralaimėjo paskutiniam sekundėm. Aišku, buvo ir prie Žalgirio rungtynės, kur Bayernas galėjo labai laisvai pralaimėti, bet jis laimėjo. Dabar, aišku, mes matėm, kad penktadienį prieš Monako buvo tragiškas vaizdas. Buvo visiškai sutraiškyti Bayernas, nepaliko jokių vilčių Monako, bet aš galvoju, kad Bayernas labai greitai pakils iš tos 14 vietos ir tikrai pretenduos labai labai stipriai top 8. Nežinau, ar pateks, bet tikrai pretenduos. Ką tuo video pridėsi? Nu, nežinau, buvo tie iš eilės, jeigu neklystu, 4 pralaimėjimai, bet žinom dėl ko jie buvo, nes... 0-4 buvo. 0-4 buvo, bet žinom dėl ko, nes nebuvo Vladimiro Lučičiaus iškrito jis dėl traumos. Nežinojame net dėl ko jis iškrito, aš tai nežinojau. Kiek girdėjau, nugaros traumą buvo Lučičiaus? Pirma buvo nugaro, po to net kai kurie šaltiniai skelbė, kad susirgo koronos virusu. Tai buvo keista. Bet šiaip, bet po to grįžus Vladimirui Lučičiui, atsimenu, buvo Žalgirio varžybos ir tada laimėjo sunkiai Bayernas. Lučičius įspūdinga, tik grįžęs į aikštę sužaidė iš savo komandos turbūt geriausiai prieš Kauno Žalgirį. Ir ištraukė kol kas Lučičius žaidžia net po 30 minučių ir kol kas neblogai žaidžia. Renka vidutiniškai po 13 taškų. Na, dar išsivažiuos. Bet šiaip aš neseniai pažiūrėjau Vladimiro Lučičiaus metus. Vladimirui Lučičiui yra 32 metai. Tai jau eina vis dėl to, ta karjera vendra pusė ir turėtų mane būti... šiek tiek buvo net nustebinę jo amžius. Atrodo žymiai jaunesnis pagal išvaizdą. Taip, aš jam kokius skirčiau 27, 8, 6. Aš irgi panašiai tikrai. Man tai pas liūdniausias dalykas yra čia, kaip aišku, iš Lietuvio pusės, kad Žalgiris vasarą labai aktyviai bandė pasiimti Dariūną Hildą ir Corey Waldoną kaip savo gynėjų grandį, bet taip atsitiko, kad abu šie žaidėjai tapo Bayerno pirkiniai ir jo, Žalgiris liko prie suskilusios geldos, gal netaip galim pasakyti. Ir dabar abu šie žaidėjai tempia Bayerną, Dariūnas Hildas meta po 15 taškų, Corey Waldonas meta po 12 taškų, abu meta su puikiais pataikymais ir abu atrodo puikiai. Ir man labai gaila, nes, nu, tikrai šie žaidėjai žaidžia įspūdingai kol kas. Manau, kad man patars. Jo, ir ten Corey Waldonas jau buvo ten beveik jau pasirašęs už Žalgirį, bet ten kažkas įvyko. Bayernas paskutinę sekundę atėjo ir viskas tiesiog sutrukdė. Ten buvo jau gali parašai padėti ant sutarties, bet Miuncheno Bayernas įkišo savo nosį. Ir dabar O Dariūno Hildo liktai ten tiesiog domėjosi Žalgiris. Nežinau, ar ten buvo jau pasirašęs. Domėjosi, bet buvo labai rimtai. Vis tiek O Voldeną tiesiog pagrobė, ten jau buvo jau parašai beveik sudėti. Nes manau, Corey Waldonas būtų geresnis. Po to visi apsidžiūrėjo, kad Emanuelį Moody'į pasiėmė, bet matom su Moody'į. Bet šiaip jo, bet Corey Waldonas būtų, manau, geresnis negu Moody'į. Taip, Waldonas... Nes vis tiek Corey Waldonas buvo sužaidę savo sezoną Zvezdai neblogą ir šiaip jau... Ir jis taip gerai sustato žaidimą, ne kaip Moody iš karto į medį, lipą, NBA tą žaidimą. Na, keliaujame toliau. Taip, 13 vieta. Šio sezono didžiausiai nelaimeliai Fenerbahčia. 3-6 ir vakar matėm labai, labai, sakyčiau, nebūdingą vaizdą. Jau neatsimenai pamenu, kada tai būtų. Fenerbahčias fanai nušvilpė savo komandą. Prieš Milaną patrodė beviltiškai Fenerbahčia. 68-43 palaimėjo Fenerbahčia Armani. Pirmas kelinys vos 3 taškai Fenerbahčia sąskaitoje buvo. Neįtikėtina. Kitokio rezultato nebuvo. Taip, ir kaip manai, ar nusipelno Fenerbahčia nušvilpimui savo fanų po tokio pasirodymo? Nusipelni, o ką daryti? Nusipelni. Bet žaidimas jau pabiškai gerėjo. Nematai, nemanai, kad Saša Džordžievičiaus kėdėjo. Matai, Fenerbahčia yra labai tolerantiška organizacija. Atsimenom, praeitais metais su Igoriu Kokoškovu buvo tragiška serija. Prieš Kauno Žalgirį buvo pralaimėta 36 taškais. 36 taškais prieš Kauno Žalgirį. Ir jau visi žurnalistai visose podcastuose visur sakė, kad tai buvo paskutinis Igorio Kokoškovo mačas prie Fenerbahčės vairo, bet ne, Fenerbahčia nusprendė duočiam treneriui dar šansą. Ir kaip matom, po to Kokoškovo sustatė viską savo vietas ir Fenerbahčia turėjo netgi 9 pergalių iš eilės seriją ir
netgi pateko į play-offus ir jeigu ne tos traumos ir koronavirusai visokie, manau, kad CSKA būtų tikrai davę kovą ir galbūt būtų nugalėję CSKA. Jo, jie ten Veselį buvo susirgęs koronos virusu, ten kiti, jo, jo. Edgaras Ulanovas dar žaidęs. Tai nežinau, ką darė Fenerbahčė, vėliau pradėjo. Ar kaip ir viskas. Kaip ir nieko. Tai judam prie kitos Turkijos komandos irgi, tai pergalė 6 pralaimėjimai Anadolu Efes. Yra ši komanda. Stebinanti komanda blogąją pusę. Taip, tikrai. Bet galvoju, kad jis įžais. Aš sakau, mane visi dabar vadina durneliu, nes aš visiems, su kuriais pasikalbu, jie manęs paklausė klausimą, kaip manai, kas yra favoritai tapti šį sezoną Eurolygą, kaip manai, kas taps, ir aš sakau, Anadolu Efes. Ir visi mane pažiūri kaip kokį durnių, bet aš laikausi prie savo nuomonės, Anadolu Efes taps šį sezoną Eurolygos čempionai. Mano tai draugas tikrai ten durnelių ir ne tik durnelių dar pavadintų, nes jis tiesiog nekenčia dar Efeso ir turi prieš ją kažką, nes yra Fenerbahčės fanas, tai nežinau. O šiaip... Jo. Nu, tu pratęsk. Jo. Tai va, tai Stambulo Anadolu Efes kitą savaitę yra dvigubą savaitę ir susikausiu prie Olympiakosu ir Monako. Tai, manau, galima pasimti tas dvi pergalės, žiūrėsim, kaip seksis prieš Olympiakosą, bus įdomu. Pasižiūrėto prieš Monaką, manau, Efesas paims Monaką. Ir šiaip, o Monakas žais namuose ar svečiuose? Nes labai, manau, nuo to priklauso. Monakas namuose yra žymiai geresnė komanda negu svečiuose. Čia maždaug tas pats kaip ir su Panathinaikos faktorius. Nežinau iš tiesų, bet turbūt, kad gal nežinau. Tai aš dabar greit patikrinsiu. Jo, aš dar galiu pasakyti, kol kas Šeinas Larkinas neatrodo taip nuostabiai, kaip tikėjausi iš jo. Statistika, aišku, nebloga, bet aikštelėje kartais skuboti sprendimai ir durni sprendimai. Aišku, pasipildė Anadolu Efesas Elijah Brantu. Kol kas Elijah Brantas žaidžia neblogai. Man jis patinka, praeitą sezoną žaidė Tel Avivo Maccabi, bet po to Milwaukee Bucks NBA ekipa išpirko liktai iš Tel Avivo Maccabi Elijah Brant ir tada užbaigė Milwaukee Bucks ekipoje šis žaidėjas, bet po to jam nepasiūlė pratesti kontraktų ir jis liko free agentas. Monakas prieš Efesą žais svečiuose. Tai manau, kad Efesas turėtų laimėti sunkinės. Tai jo. Tai jo. Tai aš kalbėjau apie Elijah Brantą, tai geras žaidėjas. Tai tiek. Jo, Elijah Brantas tikrai, sakyčiau, visai neblogas papildymas šiai komandai. Įneša tikrai tos energijos ir man tikrai patinka šis papildymas. Tai ką, judam prie kitos komandos. Uniksas, 11 vietų su 4 pergalėm ir 5 pralaimėjimais. Nemeluosi, mane šitiek nustebino. Aš tikėjausi, kad Unikso šis sezonas bus visiškas feilas, bet Uniksas neatrodo taip prastai. 4 pergalės, 5 pralaimėjimai, toks vidutinis neblogas Eurolygos komandai, pergalių pralaimėjimų skaičius, kuris tikrai taip neišsiskiriantis, nežinau. Jo, nebloga komanda šiaip. Irgi kažkaip tikėjausi iš jos žymiai mažiau, nu žinai, kaip ateina į Eurolygą nauja komanda, tai tu aišku iš jos tikėsi nedaug, bet šiaip nebloga ekipa. Už vakar iškovojo sunkią pergalę prieš Panathinaikosą. Ten Braunas pražudė dvitaškių Panathinaikosą ir tam trilerį laimėjo. O šiaip labai smagu, kad Uniksas surado vietą savo rotacijai labai puikiai Andrėjo Varansevičių, kuris jau CSKA buvo netgi, galim sakyti, kad ant suolo trinamas ir buvo visiškai... Jo, Varansevičius buvo... Rusijos, aišku, lygoje. Bet Uniksai, jisai žaidžia po 21 minutę ir pelno po 7,3 taškų ir tikrai atrodo yra atradęs suolę savo komandoje ir iš 8 žaistų rungtynių, ne 6 mačius pradėjo starto 5. Štai taip. Jo, ir jis dar buvo prieš Panathinaikos pergalės kalvį surinkdamas 15 taškų, tai irgi neblogas rezultatas. Tai keliaujame turbūt prie kitos ekipos. Tik aš dar gal negačiau apie Uniksą pridėti apie Audžiai Mėjo, ką vadai su šiuo krepšininku, nes algas irgi tragiškai atrodo jis.
Paka, paka, mėjo. Taip, toks vis tiek buvo šiek tiek sudrebinęs. Galiu pasakyti, kaip Jonas Miklovas. Pašol tuda, paka. Na taip, aš irgi būčiau tolingęs pritart, mėjo šitai komandai, nu, netinka tiesiog. Ir tada mėjo, but why? I'm good player, but why? I score buckets, buckets. No, pašol von. Tik mūsų žiūrovams, kurie galbūt nežino šio įdomus fakto, Audžiai Mėjo yra laiko rekordą ilgiausiai suspenduoto žaidėjo NBA istorija. 2 metus Audžiai Mėjo buvo suspenduotas nuo NBA. Dabar nežinau tiksliai, ar atrado kažkokių narkotinių medžiagų pas jį. Narkotikai, narkotikai, greičiausiai. Nu, matom, kokie asmenybė, kad šis žaidėjas, manau, kad šis sakinys labai daug ką pasako, kad šis žaidėjas buvo suspenduotas dėl narkotikų iš NBA. Tai. Manau, kad Uniksas turi kuo greičiau atsikratyti šio žaidėjo ir tegul važiuojas atgal savo Tailandą ir kaip manai, ar, jeigu į Žalgirį ateitų Audžiai Mėjo, ar pakeistų žaidimą? Manau, kad tik tai neštų chaosą visiškai nereikalingo ir galvoju, kad Zdovsas su Audžiai Mėjo per antrą treniruotę susimuštų. Arba Jankūnas su Audžiai Mėjo kažkuris iš šitų. Na, toks, ne, dabar Jankūnas su trauma, tada Kalnietis. Jungle King'e, Kalnietis versus Mėjo. Taip. Nu ką, judam prie kitos komandos. Komandos, kur iš tikrųjų mane labai stebino, tai Cervenas Vezda. 4 pergalės, 5 pralaimėjimai ir su savo tokiu gynybiniu krepšiniu, tokiu, kuris labai gane gražus, bet jis toks gynybinis, toks atrodo klampus, nu, taip įdomu žiūrėti, bet jisai atneša pergalę Cervenas Vezdai. Ir Cervenas Vezda penktadienį nugalėjo bene galbūt net karščiausią šiuo metu Eurolygos komandą Sveli, su savo klampe gynyba, Sveli gale šiek tiek sušvelnino savo atsilikimą, bet Zvezda gali kontroliavo visas sunkinės ir pasiemė solidžiai pergalio video, ką apie Zvezdo startą. Jo, mažas biudžetas, bet gynybinė žiauriai gera gynybinė komanda. Nu ką, smagu dėl Zvezdos, nu geriausia gynybinė komanda Eurolygoje liktai turbūt, pagal taškus. Pagal praleidžiamus taškus taip yra geriausia gynybinė komanda, ar dabar bijau sumiluoti, arba Zvezda, arba Milanas, kažkur iš šitų komandų tikrai yra labai greičiausiai Zvezda greičiausiai. Jo, nu, ką, nu smagu, dėl jo Zvezda va neseniai ir pasipildė pastiprinimas atkeliavo į Belgradą, tai yra Stefanas Markovičius. Labai neblogas papildymas, sakyčiau, kaip Zvezda. Jo, buvęs Chimki žaidėjas irgi neblogas. Chimki ten, plauk, čia 18-19 sezone ten po kokius 8 atsimenu taškelius. Nu, toks rotacijos žaidėjas neblogas. O pernai žaidė Europos taurėje, bet skaičiai buvo labai prasti, vos po 4 taškus rinkdavo, bet po 7 rezultatyvius perdavimus. Tai puolime, tai 50-50. Bet šiaip, nu, pasirašytas kontraktas iki 23 metų vasaros. Tai dar kitą sezoną mes jį pamatysime. Greičiausiai Zvezdoje. Ir nei tas Voldoksas, kol kas mane tikrai stebino. Nesitikėjau, kad aš vidaus Voldokso žaidimo. Labai puikiai atrodo. Kalinis, aišku, turbūt nieko nestebino, kad yra šios komandos visiškas lyderis. O tu, kaip manai, kiek Voltersas gauna Zvezdoje? 300 tūkstančių. Nematau. Bet kodėl Žalgiris už tokius pinigus neėmė Voltersą? Jiems reikėjo, manau, vasarą. Galvoju, kad per mažo lygio žaidėjas. Galvoju, kad per mažo lygio žaidėjas. Iš tikrųjų, aš galvoju, kad galbūt vasarą aš irgi maniau, kad Voltersas yra šiek tiek per mažo lygio žaidėjas Žalgirį, bet kaip matom, Voltersas Zvezdoje atrodo puikiai ir galvoju, kad tikrai po šio sezono turėtų kelti sparnus į žymiai stipresnę komandą. Maždaug į Žalgirį. Corey Voldenas. Į Žalgirį. Taip, aš būčiau už. Šiaip aš būčiau tikrai už, jeigu Voltersas būtų Žalgirį. Grįžtų į Žalgirį. Tai nežinau, apie Zvezdą kaip ir viskas, nebandu dar turi kažką pridėti, pavydėjau, ar viskas. Tai jo. Judam prie kitos komandos, Maskvos SK, 9 vieta, 5 pergalės, 4 pralaimėjimai. Ketvirtadienį po labai labai tamtos kovos nugalėjo Tel Avivo Maccabi komanda. Tai, Ovidijau,
Ką apie CSKA startą? Nukraujavusiai, atrodo, CSKA buvo praradusi savo bene svarbiausią žaidėją Nikola Milutinovą. Tada ir vis dar yra praradusi. Ir vis dar yra jo, praradusi. Dar vis praradusi, bet... Grįž. Jo, tada buvo Mariu Grigonį ir tada buvo Turnikė Šengelė, kuris skelbė, kad 2 mėnesius, bet sugrįžo po 2 savaičių netikėtai. Bet kos per žveris Turnikė Šengelė? Buvo visur skelbto 2 mėnesiai ir Turnikė Šengelė per 2 savaitės sugrįžo. Nu vis tiek tas gruziniškas kraujas. Manis yra fantazija, ir... pas manis yra fantazija, tai ačiū Dievui. Aš galvau, šia man jau ir baigtas fantasy sezonas būtų, bet ačiū Dievui, jis grįžo. Nu, ir dar neseniai bėdas vis tiek neapleidžia CSKA, nes jie ir prarado Uchovą. Johanesą Voitmaną prarado. Johanesą da, Johanesą Voitmaną, kuris šį sezoną labai gerai žaidžia. Labai gerai žaidžia. Tai nu, labai nukraujavusi CSKA. Tikėkime, kad kai visi sugrįš, pradės demonstruoti gerą žaidimą. Nu, tai, manau, kad CSKA tikrai, kai visi sugrįš, turėtų būti gera komanda. Nu, vis tiek, pažiūrėkime, vieni starto 5, Švedas, Grigonis, Klaiburnas. Nu, CSKA, aišku, čia negaliu startinis 5, dažniausiai visi pratuoja tos krepšininkus starto 5, bet aš kalbu apie tą geriausiai 5, tai yra Švedas, Grigonis, Klaiburnas, Šengelė, Milutinovas. Bet turbūt 5, aš tai daryčiau 5, Lundbergas, Grigonis, Klaiburnas, Šengelė ir Milutinovas. Švedo nematai 5? Ne. Lundbergas geriau man asmeniškai. Nu, Švedo sezoną pažiūrėjau tik, gal nežaidžia labai puikiai, bet, nu, tai gal įspūdingo talento žaidėjas. Aš vis tiek matau Švedą tam galiniam 5. Man iš Švedas nelabai gero žaidėjas. Nu, pasilaikykime prie savo nuomonių, judam prie kitos komandos. Monako. 5 pergalės, 4 pralaimėjimo video. Apie Monako komandą. Monako komanda. Yra labai gera komanda. Bet Maikas Džeimsas kol kas neatrodo kaip Maikas Džeimsas. Kol kas truputėlį grybauja, bet jis vakar, jeigu neklystų, sužaidė labai geras rungtynės prieš Müncheno. 18 taškų. Müncheno Bayerno ekipo, kur sudarojo tiesiog Müncheno Bayerno 203 taškų. Ir Maikas Džeimsas per 24 minutės pelnė 18 taškų, atliko 4 rezultatyvus perdamus ir jau atrodė, kad tai yra tikrasis jau Maikas Džeimsas ir pagal statistiką, ir jis kaip ir jau bėga aplink aikštelę, viską daro. Dvynas Beikonas labai neblogas papildymas, man patiko, kaip aš sužinau, kad Monakas pasipildys šiuo NBA žaidusių krepšininkų, tai visai irgi neblogai ir sužaidė. Yra įspūdinga lygio papildymas Monakui, kuris, manau, kad labai stipriai keičia komandos veidą. Jo, ir 16 taškų. Danilo Džiučičius irgi neblogas, Vilas Tomasas, tas pats Donatas Motiejūnas, kol kas Donatas Motiejūnas visai nebloga statistika rodo. 8 taškai, aišku, 4 ribanai, bet manau, jo statistika vis gerės ir gerės. Nes kol kas jis tik gauna 18 minučių, bet manau, kokių dar turėtų daugiau, gal kokių apie 20 tikrai. Žinok, nemanau, kad Motiejūnas gaus daugiau minučių. Nes Donta Holas lygiai verčiai geriau žaidžia taip kaip Motiejūnas ir jie, manau, kad jie gali abu 5 žaisti vienu metu, bet labai sunkiai ir manau, kad tiesiog šie žaidėjai taip visą sezoną dalinsis. Vienas, 20. Pamiršau žvėrį Donta Holą. Taip, Donta Holas žvėrį saugas, įspūdingai atrodo šis žaidėjas. Ką imtum, pavyzdžiui, video savo komandą? Josh Nibo ir Donta Holą? Josh Nibo. Vis tiek nebuvau. Aš imčiau Holą vis dėlto. Aš nebuvau. Abu, sakyčiau, yra lygiai verčiai žaidėjai, bet jeigu reikėtų vieną pasimti, aš imčiau Donta Holą. Nu, matai, dar, žinai, aš tavo sakyčiau po sezono. Dabar aš nežinau. Nu, man kažkaip gal nebuvau. Bet Donta Holas irgi. Nežinau, man jie visai 2 geri, neblogi žaidėjai, moka žaisti, svarbiausia žaidžia gerai, be traumų judam toliau. Taip, judam toliau ir kita komanda būtų šiuo metu 7 vietoje esanti Zenitas. Sakyčiau, kad stebina šiek tiek mane Zenitas, kad be savo lyderio,
kuris prieš sezoną turėjo būti lyderis Šabazas Napieras. Ši komanda turi 6 pergalės ir 3 pralaimėjimus, tikrai atrodo solidžiai. Nugalėjo penktadienį Olimpiakose. Olimpiakose, kuris šį sezoną atrodo kol kas puikiai. O video ką apie Zenito startą? Nu jo, tikrai neblogai kol kas Zenitas žaidžia. Išlemta pergalė prieš Olimpiakose. Ir kol kas Zenitas, na, gal, nežinau, tik to žodis įspūdingai, bet, nu, gan gerai atrodo be savo, kaip ir tu minėjai, tai lyderio Šabazo Napiero. Bet greičiausiai, kai grįš Šabažas, tai turėsime tikrai labai gerą komandą. Ir beje, dabar pasirodė irgi, nes nims liūdno žinios, kad Šabazo Napiero reabilitacija gali užsitęsti ir jis gali grįžti net gyveliau, negu buvo planuota. Tai čia labai liūdno žinios tavo video, kurį Šabazo tu turi savo fantasy komandai. Blamba, kai nesisekė. Galiu pasakyti, kad fantasy dėja, bet užėmė paskutinę vietą. Ir beviltiška video, beviltiškai atrodo, kad... Labai geras manageris. Netgi labai stipriai atsilieki nuo 7 vietos, tai video kol kas, na, reiktų to susikaupti labai stipriai. Jordanas Lloydas atrodo, dabar reikia perimęs tą visą lyderio rolę, iš Šabazo Napierio, kol kas renka po 13 taškų per rungtynes ir žaidžia komandą daugiausiai minučių. Turbūt arba galima tikėtis. Mindaugas Kuzminskas sužaidė 2 labai puikias rungtynės. Pirmas rungtynės jis ten 15 taškų užmetė, dabar prieš Oli 12, tai pagauna formą ir matosi gal pasitikėjimo gauna iš Paskalio. Taip, pagauna pabiškio pasitikėjimo, nes sezono startas Kuzminskas buvo labai prastas. O Gudaitis kol kas grybauja labai jam, kol kas prastai žaidžia Gudaitis. Nu jo, kol kas Gudaitis šiek tiek nuvilė, bet galvoju, kad vis tiek Gudaitis vėliau įsivažiuos ir bus geriau, nes nu, pats ir Gudaitis sakė, Baskinius netaktiškai pakęsė, kad jisai prieitį sezoną patyrė visai nelengvą traumą sezono pabaigoj prieš Barsą serijoj ir jis visą vasarą nelietė kamulio savo rankose, nes turėjo ruoštis fiziškai, nes negalėjo lies kamulio, nu, kai krepšininkas 3 mėnesius neturi rankose savo kamulio, tai manau, yra labai labai akivaizdu šį sezoną startas, o kas dar nekoks Gudaičiai, bet manau, kad pabiškį jisai įsivažiuos. Jo, tikimės, kad Gudaitis grįš į formą, į kurią formą, kuris buvo prieš 6 mėnesius, kuris visus monstravo, rinko žiauri gerą statistiką. Tai ką, manau, dabar nieko nelaukiant, eikime prie kitos komandos. Tai yra šeštoj vietoj esanti Vilerbano Svelis. Kiek tave video stebino toks puikus Svelio pasirodymas? Zonos Svelis tai labai stebina. Nesitikėjau to iš Svelio, galvojau, bus ten tarp tų paskutinių ekipų, bet kai stebina, tai wow. Elio Kobo. Ką išdarinėjo Elio Kobo, neįtikėtinai. Monstrauja, MVP sezoną žaidžia, pritarsi man, po 2 ką. Ir Krisas Jonesas, jie abu yra neįtikėtinti, tiesiog šį sezoną, jie abu realiai ant savo pečių tempia komandą šitą. Kodėl Žalgiris nepasiėmė Krisą Jones? Ui, čia būčiau linkęs, kaip pratarti. Ir jau Okobo jau monstravo, jo rezultatyviausios rungtynės buvo prieš Pavo 305 taškai. Neįtikėtino tikrai. Monstras, žvėris. Taip, man labai patinka šita Svelio komanda. Ir galbūt jie ir nepateks į tos play-offus, bet galvoju, kad tikrai ši komanda bus aplink play-offus. Ir dar su tokiu biudžetu, net mažesnis negu Žalgirio biudžetas, dar pasiėmė Jamesą Gistą. Bendras biudžetas yra netgi didesnis už Monako, bet Asvelis yra labai daug pinigų skirianti jaunimo programai komandai. Mes visi žinom, kad Asvelis turi savo jaunimo akademiją, kurie yra ir mūsų Lietuvos krepšinio moterų viltis, Justė Jocytė. Ir Asvelis iš tų 16 milijonų skiria tik 4 milijonus žaidėjams ir treneriams. Tai matom, kad tikrai pagrindiniai komandai yra labai mažai pinigai skiriami. James Agista dar pasiėmė. Taip, James Agista labai man patinka šitą Asvelio komandą ir galvoju, kad gali galbūt netyčia pakartoti ir Kauno Žalgirio sėkmę. Turi
turi ir patirties, ir jaunimo, kodėlgi ne. Taip, tikrai viskas yra įmanoma su šia komanda. Davidas Light irgi praleidė sezono startą dėl traumos. Tik kad jam trauma, vėl jis patyrė traumą. Vėl patyrė? O kiek taip, laiko? Vėl patyrė, taip, vienas va, lūžį patyrė ir greičiausiai nežais 2 mėnesius. Oho, mačiai didelis praradimas, labai didelis praradimas. Taip, rankos lūžis. Irgi po traumos sugrįžęs labai puikiai įsilėjo Davidas Light į šią komandą, bet čia... Ten pelnė 19 taškų prieš Armanį, man atrodo. Dabar tiksliai nežinau, prieš ką pelnė. Ten paskutinės rungtynės jis žaidė prieš... Prieš Armanį, žinok, jis tiktais nežaidė, jei neklystu. Galiu meluoti, bet žinok, tiktais, kad nežaidė. Tuoj. Jo, patikrink, o dar tu... Prieš Kazanės Unix jis va 19 taškų sumetė ir labai gerai tam pasirodė. Ja. Prieš Milano jis žaidė savo pirmasis sezono rungtynės, ten tik pelnė 2 taškelius. Taip, po to dar būtų klausimas, kiek tave stebina Kosta Antetokumbo? Visai solidų žaidimas. Jo, bet kažkaip, ar nemanai, kad per mažai jį leidžia, aš manau daugiau. Jo, manau, kad per mažai tikrai reikėtų. Nes 14 minučių yra labai mažai, kaip tokiam žaidėjui, kuris NBA net gaudavo kai kuriais momentais daugiau minučių negu 14. Bet žinai, NBA mes nelyginkim NBA su Eurolyga, sakau čia. Taip. Yra tokių žaidėjų NBA, kurie galbūt dabar meta po 18 taškų rinktinės, bet jie atvažiuotų Eurolygą ir nepažaistų. Aš tik galiu garantuoti, kad yra tokių žaidėjų. Na, kaip Moody toks variant. Mūdį, kad ir tas pats. Jei tikrai pilno tokių variantų buvo. Bet taip, bet tas Antetokumpo galėtų 2-5 minutės lošti laisvai. Nu, tas 25, sakyčiau, šiek tiek per daug, bet tikrai ne 14 minučių, tikrai ne 14. Virš 20. Virš 20, taip. Tai ką, jaunams tada, manau, jau prie kitos komandos. Tai yra 5 vietų šiuo metu esančios Maccabi. Maccabi is back. Po praeito labai nuvilinčio sezono Maccabi atrodo vėl sugrįžo į savo tą tikrąją formą, į tą formą, kurią mes buvome įpratę Maccabi matyti. 5 vieta Eurolygoje, video ką apie Maccabi start. Jo, šiaip Maccabi startas nėra blogas, tikrai yra labai geras. Puiku žaidėjai tiek Derinkas Williamsas įsilieja ir Jamesas Nunnally. Nu, puiku žaidėjas Fenerbahčiai, jis tiesiog buvo šiuteris, atlikinėjo derinius tiesiog, jam buvo paskirti deriniai ir jis atlikinėdavo derinius ir pataikydavo 3 taškius. Ir ten jo procentas buvo tikrai labai 3 taškių geras, ten virš 50, o dabar tas procentas, na, yra, nėra didelis, tik 34%, bet dabar jis ir žaidinėja kamuliai ir veržys. Nu, lyderis tikrai ir, nu, puikiai atrodo Jamesas Nunnally, vienas geriausių kol kas Eurolygos 3 numerių, turbūt man pritars. Be jokių kalbų, taip, Nunnally nors ir prieš Toskadą dabar turėjo labai prastą mašą, bet įspūdingai tikrai atrodo Nunnally, bet manau, kad Stavropolui dabar bus labai didelis klausimas, galvosukis, ką daryti su centro pozicija, nes tiek Ante Zizičius, tiek Jadonas Haynes abu atrodo labai puikiai. Sezono pradžioj, žiūrėjus gal šiek tiek geriau, bet kažkaip reikės šiuos abu centrus suderinti. Jo, ir vat, Maccabi praneša, už vakar čia pranešė, kad greičiausiai atsisveikins su Matį su Lesortu. Be jokių kalbų teisingas sprendimas. Lesortas buvo pasimtas, kad užkamšytų tą spragą, nes žiūrėjus sezono pradžioj buvo iškritęs. Sugrįžo netgi šiek tiek anksčiau, negu buvo tikėtasi, kad sugrįš, ir buvo Lesortas nusipirtas, kad užkamšytas spragą, bet dabar jau Lesortas yra nereikalingas šį komandą. Jo, jeigu nebus traumų, viskas bus gerai, tai atsisveikinsiu su Lesortu. Ir Maccabis vis tiek yra ta komanda, kuri, tarkim, net jeigu dabar atsisveikinsiu su Lesortu, tarkim, čia tikrai nelinkiu niekam traumą, bet koks Reynoldsas vėl patirtų kokią, nežinau, traumą, tai Maccabi tikrai, manau, kad laisvai galėtų surasti kokį pigų centrą tam laikui. Tai dabar aš tau užduosiu klausimą, nemanai, kad nu, vat, atsisveikinas Maccabi su Leisortu, nemanai, kad Žalgiris gali pasimti Lesortą, nes nu, būtų neblogas variantas. Bet man matai, Žalgirį norėtųsi tokio centro, kuris šiek tiek būtų kitoks, kuris galėtų išplėsti aikštelę, maždaug toks centras, kuris buvo Rubitas.
kuris gerai mestų vidutinius metimus, kuris galėtų išplėsti aikštelę, nes man kažkaip nenoriu to tokio centro, kuris žaidžia vėl po krepšių, nu, nežinau. Na, aš taip tiesiog pat, čia kaip variantą, pat, žinai, užimėčiau. Jo, kaip variantą, tikrai, nu, žinom, kad vis tiek dabar rinka, jeigu labai tokia maža, tai gal yra variantas, bet ir pats Zdovsas sakė spaudos konferencijoje, kad Žalgiris, po ryto varžybų, kad Žalgiris dabar ieško ketvirto, penkto numerio, kuris išplėstų aikštelę. Tas būtų tobuliausias pirkinys. Bet šiaip, jeigu jį, pavyzdžiui, nusipirktų Kauno Žalgiris Lesortą, čia, nu, man tai neblogas būtų pirkinys, bet ne vienas geriausias. Neblogas, kaip pirkinys, bet ar jis kažką keistų, tai tikrai ne. Nu, kažkiek gal pagerėtų vis tiek su jo žaidimas, vis tiek, nu, bet aš nežinau, net iš tikrųjų reikto centro. Ar nemanai, kad tiesiog būtų protingiau Markui, leis būtų atsarginių centrų. Vis tiek sezonas, kaip yra palaidotas, tai kodėl neduoti jaunesniam žaidėjui pasireikti daugiau laiko? Kaip manai? Na, nu, turbūt greičiausiai, bet šiaip Žalgiris dabar geriausiai ketvirtos, va, pats pasakė, toks kai Rubitas, ketvirtas, penktas, tik aš nežinau, kodėl Šileris visada penktu išnaudodavo, kažkaip va dabar Bayernė išnaudojo Trincherį, išnaudojo ketvirtu ir jis ketvirtu tampa monstras. Nu, su Šilegu buvo daug sprendimų, kurių žmonės nesuprato, tai čia tik pas, manau, Martinas žino. Beje, Martinas vis dar nėra išvažiavęs iš Lietuvos. Ir dar vis, žinai, aš taip sapnuodamas nepatikėsi, ką sapnavau, žiūrėk. Bet žiūrėk, baigėsi sezonas, ane? Ir su Šileriu dar vis lieka sutartis ir atleidžia Zdovsą ir Šileris grįžta į Žalgirį. Bet čia toks tikrai būtų. Lieka sutartis ir Žalgiris tipo lieka. Ten, tikrai toks būtų neįtikėtinas scenarijus. Sapnai, kad Zdovsas ten vienas ant vienas su Jungle King'e su Šileriu, tas, žinai, fantazija gili. Tai... O, Zdovsas suvalgytų Šileriu, man yra suvalgytų Šileriu, jisai toks ramėjo, Zdovsas jisai, kai susinervintų, tai jau varytų. Trenktų galvą, manau, labai stipriai Šileriu. Nors, aišku, Šileris yra jaunesnis, nu, čia sakau, gal visai įdomu. Šileris būtų formoje, žinai. Nors Šileris būtų formoje, bet daugiau. Ok, keliaujam prie kitos subūt komandos. Jo, judam prie kitos komandos. Olympiakos. Kaip Šaras sakė, prieš rutinės Olympiakos Barsas, Olympiakos ar back, pavydėjau. Manau, kad mes galim su ponu Šarūnu 100% sutikti. Olympiakos iš tikrųjų yra back ir 6 pergalės 3 pralaimėjimo ir labai puikia forma sezoną pažiūrėjo Olympiakos. Pavydėjau, ką apie jūs startą dar pridėsi. Ponas Šaras Šarūnas yra teisus. Taip, Šaras tikrai yra teisus, Olympiakos is back, back again. Kažkaip tikėjaus po Spanulio karjeros pabaigos, kad dabar jau reikia kažko tokio irgi panašesnio į Spanulį. Aišku, nežinau, rado jie, bet Volkupas irgi, va, turbūt čia Volkupas buvo nusipirktas į Spanulio vietą greičiausiai. Taip, Spanulio vieta, bet no, Spanulis jisai paskutinį sezoną jau buvo šiek tiek toks inkaris, jisai gynyboje vis tiek jau paskutinį sezoną buvo labai silpnas, jisai tik palime duodavo kažką, bet žinai, tokia žydėja, kuris tik vienoje aikštelės pusėje kažką gali duos komandai, gal labai didelį riziką turėt. Volkupas jisai abiejose aikštelės pusėse yra puikus. Bet šiaip kol kas tikrai Olympiakosas labai gerai žaidžia ir nesindėjai Olympiakosas pasipildė NBA ilgamečių krepšininkų Kuns Eisi, kuris žaidęs yra Makabi, bet ten taip. Statistikos geros nerinko ir nelabai ten daug žaidė. Barsokas labai didžiuojasi šiuo pirkiniu, sakė, kad iš Kuns Eisi padarys Eurolygos žvaigždė. Na, nežinau, ar žvaigždė padarys, bet gal bus neblogas žaidė. Bet jis tas Kuns Eisi nėra labai aukštas, jis toks net pagal poziciją yra trečias toks numeris, bet jis pagal jo raumenys, pagal jo kūną, jis laisvai galėtų va, ketvirtų ir penktų ir žaisti. Ovidijau, dar viena tau viktorina, atsiprašau, kad pertvarkiau. Kaip manai, kiek rungtynių šį sezoną Kostas Lukas žaidė starto penkite? O tai gal variantas man pasakysi? Nu, suprantys su variantais, manau, kad bus šiek tiek palengvink. Gerai, bet sakyk, nors palengvink biškį, sakyk,
kiek iš viso jis sužaidė rungtynių. Devynias. Dar nepraleidos Lukas rungtynių šį sezoną, visą sužaidė. Okay. Aš manau, kad startą penketą jis sužaidė 5 rungtynės. Neteisingai. Mažiau? Taip. 2. Neteisingai. 0. Teisingai. Kostas Lukas šiam sezone nežaidė dar starto penketą Eurolygoje. Okay. Neįtikėtina. Aš net nežinau, o tai pasakyk tada mums visiems, kokius jis skaičius renka. 10,8 taško per 22,38 per 20 minutės ir 38 sekundės. Nežinau, solidi statistika. Kostas Lukas six man of the year. Jo, jeigu būtų toks apdovanojimas, tikrai Lukas turbūt būtų pagrindinis patinantas tap six man of the year. Nors iš tikrųjų, kai kalbėjome apie CSKA irgi, žinai, kiek rungtynių Vilas Klaiburnas pradėjo starto penketą šį sezoną? Irgi gal vieną kokį 2-0. Vienas rungtynės pradėjo starto penketą Vilas Klaiburnas. Okay. Irgi turbūt six man of the year pagrindinis patinantas. Taip, tarp šių dviejų turbūt žmonių vyktų ta pagrindinė kova dėl šio apdovanojimo. Tai nežinau, judam prie kitos komandos. Madrido Realas, 7 pergalės, 2 pralaimėjimai. Solidžiai atrodo Realas. Ir manau, kad Realas iš viso atrodys labai stipri komanda. Jau pasirodė prieš pat Žalgirio varžybas naujienos, kad tiek Antony Randolphas, tiek Terėjus Tomlinsonas, jie abu artimiausiu metu jau sugrįžė aikštelę. Ir jeigu Antony Randolphas atgaus tą formą, kurią turėjo prieš traumą, čia bus įspūdingo lygio žaidėjas, nes visi puikiai atsimenu, kad Randolphas prieš traumą turbūt buvo top 3 ketvirtas numeris Eurolygoje. Jo, tikrai pritarsiu tau. Atspė, koks yra, irgi dabar tau toks kvaizas, atspė, koks yra Randolfo ūgis? 2,08 m. 2,11 m. 2,11, o ketvirtas numeris, toks aukštas. Aha, aš irgi taip pasižiūrėjau, 2,11, aš gavau, iš kokie 2,6 galvau, 2,5, bet pažiūrėjau, 2,11. Jo, irgi nesitikėjau. Matėjai vakar Tristano Vuksevičiaus dėjimą per Marią. Įspūdinga. Gražiausias šio sezono dėjimas, manau. Manau, jo, ten tai buvo bomba. Tai pasižiūrėjau per Mareką į degalų. Bet smagu, kad Marekas nepalūžo, vis tiek drąsiai žaidė ir man vat, kas labiausiai patinka apie Mareką, kad jisai po tokių epizodų nepalūžtų ir toliau drąsiai žaidžia tik gynybai, tiek palime. Nu jo, bet šiaip Geršonas jau busėlė top 4 centras Eurolygoje, vienas geriausių, net centro, nu, ne centras, kitų numerų. Bet, oi, nu, bet pagal šitus visokius savo kilogramus, tai jis galėtų laisvai žaisti pirmu, trečiu, penktu. Aš labai nepavydžiu Pablo Laso. Ką Pablo Laso turės daryti, kai sugrįš Antony Randolphas ir Trey Tomlinsonas aikštelė? Visi trys spūdingo lygio žaidėjai, tiek Jebuselė, tiek Tomlinsonas, tiek Randolphas. Turbūt Jebuselė stums į trečią poziciją, nu, nežinau. Blamba. Čia būtų įspūdinga matyti Jebuselę trečiu, jisgi dominuotų prieš visus. Jisgi įspūdinga, aš prognozuoju, kad Realas bus finale. Efesas prieš Realą finalą šio sezono. Blamba, aš nežinau, ar Efesas bus, bet kad Realas finale, tai čia, jo, aš manau, Barcelona versus Real. Čia bus El Clasico finalas. Taip. Šį sezoną labai abi stiprios Ispanijos komandos, labai sunku. Ar nepamirškime, kad iškrito dar iš Realo Nigelis Williamsas Gosas, kuris irgi tikrai prie sezono pasižiūrėk, buvo kiek tu matytas pagrindinis žaidėjas. Čia padaryt 2 sudėtis galima ir su tom dviem sudėtim dar gal kovotų dar. Nu, smagu matyti tokį Realą. Bet aišku, žinome, kad greičiausiai jau po šio sezono įdomu Rudy Fernandesas su Sergio Julu. Sergio Julas dar turbūt liks, nes jam dar 33 metai. Julas tai turėtų 100% likti, todėl jo, Fernandesas. Dėl Fernandesas, jo. Kažkaip nuo tų žalgiriečių kažkaip gauna Malko Fernandesas, kažkaip kauniečiams nepatinka Fernandesas ir Fernandesui kauniečiai nepatinka. Tai Žalgirio fanai turbūt nekenčia dviejų dalykų labiausiai. Tai yra Vilniaus ryto Rudy Fernandeso.
Nežinau, ko labiau dar nekenčia Rytas, tiksliau Žalgirio fanai negu Fernandes ir Vilniaus Rytas. Nėra turbūt daugiau nekenčiamų dalykų, jeigu šie du. Tai nežinau, judam prie kitos komandos. Barcelona vadovaujama Šarūno Jasikevičiaus, užima antrą vietą šiuo metu su 7 pergalėmis ir 2 pralaimėjimais, o video ką apie Barso startą. Šarūnai. Nu ką, Šarūnas juda savo gražiais dantukais, juda ir neša į pergalės būsimus Jivralygos čempionus. Ar nepritarsi turbūt man? Ne, aš kažkaip Barsos nemanau, kad jie taps Eurolygos čempionai, bet apsakau, šiais metais Eurolyga yra tiek lygi, kad aš matau 6-7 komandas, kurios laisvai gali tapti Eurolygos čempionas. Ant tiek yra lygi Eurolygos šiais metais. Galim paskaičiuot. Realas, Barcelona, Efesas, tada Armanis, CSKA, Fenerbahce. Aš Fenerbahce'ės nedėčiau tarp to komandų. Aš Fenerbahce'ės nedėčiau tarp to. Okay, tai tada 5 Zenitą dėtum? Ne, Zenitą pasakyti. Zenitą sunku pasakyti, ar dėčiau. Dėčiau tikrai Olimpiakos tarp šitų komandų. Dėtum Olimpiakos. 100% taip Olimpiakos ir dėčiau tarp šių komandų. Tai va. Man bus įdomu pamatyti, koks bus paveikslas Zenito su Napieru. Jeigu Zenito su Napieru tuodis puikiai, tada Zenit irgi dėsi tarp šitų komandų, bet jeigu ne... Tai va, jeigu... Tas pats Makabis, manau, ir gali visai. Nu tai va, Armanis, Barcelona, Realas, Makabis, Olimpiakos, CSKA jau 6, Efesas 7. Ir dar nepaminėjom Zenito, kuris... Ir su klaustuku Zenitas su Fenerbahce, kurios irgi tai, komandos. Tai 9. Wow. Ir ką, žinai, galbūt tas pasas Velis, Monakas gali kažkaip tam patekti. Nu, sakau, čia labai lygiai Eurolygos šiais metais. Gal Unixas, gal Bayernas dar pamiršom. Sakau. Tas pasas Kauno Žalgiris. Nu, gal tas pas Kauno Žalgiris. Nu, viskas šiam pasaulyje yra įmanoma. Esam matę visokių pričiūdų. Jo, galbūt 2018... Kauno Žalgiris laimės Eurolygą. 2018-2019 matėm jau Kauno Žalgirio pričiūdų jau. Tai. Bet žinai, dabar jeigu Žalgiris laimėtų Eurolygą, nu čia būtų taip neįtikėtina iš tikrųjų. Jeigu dabar 0-9 staras ir Žalgiris laimė Eurolygą, čia būtų filmo verta istorija iš tikrųjų. Taileris kavanau MVP. Aš neįsivaizduoju, kas turėtų įvyksti šitą komandą, kad jie taptų Eurolygos čempionais. Turbūt turėtų tai Webster žaisti kaip Šeinas Larkinas, Taileris kavanau patapt Nikola Mirotičium. Jo kavanau mes po tram taškų kalnėtis tapt šitų Jason Williams. Kalnėtis į savo geriausią formą sugrįž, savo primą. Marekas tapt Sabonių Domantą. Bet šiaip Marekas biškiai panašus yra į Domantą Sabonių man. Kažkaip tie jo pasai tokie matėm. Tai gražu. Man jis yra panašus, žinai ką? Į Nikolą Vucevičių, tik tai negali mesti tik taškį. Nikola Vucevičius, kuris negali mesti tik taškį. Man labai... Gali būt. Kažkaip labai nukrypom nuo temos. Kažkaip apie Barceloną nepasnikėm, tai... Nu ką, Barcelona neblogai žaidžia, kaip ir buvo tikėtasi, bet Nikola Mirotičius demonstruoja MVP sezonui, žaidžia jis labai mažai net, nu, kaip čia, nelabai mažai, bet, na, po 20 minučių jam čia yra mažai. Ir jis renka labai gerą statistiką. 22 naudingumo balai yra pirma vieta Eurolygoje, jo. Tai skaičiai viską pasako. Ir jo procentai yra labai geri. 2.65, 3.52%. Baudas 8.7. Va, kaip tau tokios statistikos? Įspūdingo lygio žaidėjas yra Nikola Mirotičius. Yra vienas malonumas matyti Mirotičių Eurolygoje, ne NBA. Visi, manau, puikiai suprantam, kad Mirotičius labai laisvai galėtų dabar NBA būti... būti komandos, kurio pretenduoja į play-offo starto penketo žaidėjas, jis buvo Baksuose starto penketo žaidėjas, o Baksai
Ačiū Dievui, kad jis nesutiko Utah Jazz šito sprendimo, nes galėjo sutikti, kad Utah Jazz siūlė 35 ar 40 milijonų į 3 metus. Tai jis, jo, 3 metus garantuotų siūlė, bet atsisakė ir keliavo už labai labai mažesnius pinigus, ten 3 gubai mažesnius, 4 gubai. Bet matai kaip yra su NBA. Taip, yra tie 13 milijonų į sezoną, bet NBA yra labai didelį mokestį. Atskaičiuoja dar, jo. Taip, taip. Tai tie 13 milijonų yra kažkur 8-9 milijonai į sezoną. O Mirotičius šiuo metu Barsai gauna 6 milijonai. Tai na, bet vis tiek daug. 2 milijonais daugiau NBA, bet tu gali Eurolygą žaisti savo namuose, Barcelonai, kur tu... Nu, jo. Kur tavo gali gal kaip namai. Mirotičius yra kaip namai. Tai... Jo, ar tu gali dar plus mažiau žaisti, negu galbūt... Taip, mažesnės krūvis žymai. Taip. Jeigu tu esi tame spotlight, jeigu tu žaidi Utah Jazz, vis tiek esi labiau tam šone, Donovan Mitchell ir Rudy Goberto. No, Michael Conley dar. Ir Michael Conley dar. O jeigu tu žaidi Barcelona, tu esi čia žvaigždė, tu esi Eurolygos, gal net geriausias žaidėjas, gal net taip galim pasakyti. No. Tai tu, be abejo, be abejo. Top 3, manau, top 3, top 2. Top 2, manau. Paskutinė komanda šiandien. Rekordinis podcastas, kiek mes šio video įrašinėjame. Valandą, net, man rodos, gal jau. Valandą su virš tikrai čia bus. Paskutinė komanda. Armani Exchange Milan. Pavidėjau. 8 pergalės, 1 pralaimėjimas. Penktadienį spūdingą pergalę prieš Fenerbahčę. Ką apie Milano sezoną? Nu ką, Milano sezonas atrodo įspūdingai, tikrai nesitikėjau. Pirma vieta, 8 pergalės. Palau, 1 pralaimėjimas čia buvo prieš ką? Pralaimėjimas buvo, dabar bijau sumeluot. Prieš ką Milanas, dabar aš toj patikrinsiu. Bayernas. Bayernas, ta komanda, kur nugalėjo Milaną? 83-77 tokių rezultatų, 6 taškų skirtumų. Štai ta... Andrė Trinchieri aplušė Tore Mesiną. Taip, ten buvo Lučičius žvėris, 20 taškų ten sumėtė. Ten karaliavo Lučičius. Ir Voldenas ten surinko 16, irgi ten Hillardas 17, ten jo. Labai lygi komanda. Labai lygi komanda. Milanas, visi turi savo rolę. Bet ten va tose rungtynėse Bayern ten ketvirtajame kelinyje užlaužė Milaną. Tai irgi buvo lygios beig rungtynės, bet nu ką, nu šiuo metu Milanas geriausia ekipa Europoje, manau. Taip, jokių abejonių. Jie yra nugalėjo tą pačią Barsą dar už praeitą savaitę, rodydami irgi puikų krepšinį, tai čia veikiu kalbu. Tai jau video, nežinau, dar turi kažką pridėti. Jo, apie Milaną, tai dar kol kas iškriso, dar gal jau žaidžia, nežinau, Malkomas Delaini, nes neseniai jis tam buvo iškritęs. Malkomas Delaini nežaidė prieš Fenerbahčę, ja, dar kada jis grįž, dar neaišku. Nes ten pasitempė šlaunys, kiek girdėjau. Bet ir be Malkomo Delaini, Milanas labai puikiai tvarkosi, kaip matau. Jo. Tai jau video, rekordinis apalus kamuolys podcastas čia buvo per Eurolygą. Nežinau, kiek čia jo, bus. Žmonės, rašykit mums į komentarus, gal mums iš vis pradėt tiesioginės transliacijas, net gal darytų podcastus arba podcastai su klausimais. Atsakymų Q&A galbūt iš vis daryti podcastus, kaip kiti daro, pavyzdžiui, Basket News, ten penktasis kelnys, kaip apie 2 valandas beig ten, va tokius. Taip, aišku, mes laukime irgi pastabų. Tai jau video. Ačiū, kad čia buvai su manim. Manau, kad gavosi labai smagus pokalbis, aptarėm visas 18 lygos komandą, manau, po pirmo rato, manau, video vėl susėsim pakalbėti. Jo, manau, po kokio gero, galbūt, gal kokių 2 savaičių, arba gal net po gero mėnesiuko vėl susėsim pakalbėti. Jo, pažiūrėsim. Tai ačiū visiems, kurie šiandien... Galėtume dviese rubriką daryti taip apie Eurolygą.
Taip, tai ačiū visiems, kurie žiūrėjo. Like, subscribe, share ir pasiekit mūsų socialiniuose tinkluose. Facebookas, Instagramas, TikTokas. Viskas bus apačioj. Ačiū uždėmesi. Viso gero. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been.